dienas mes čia Delfi, 15 minučių straipsnius ir taip toliau, taip toliau. Nu, žmonės, nejuokinam vieni kitų ir tada bent jau prieš dalinantis reikia padaryti žingsnius. Dalintis tai yra labai paprasta. Teršti visą socialinį tinklą, kuris yra šiandien užterštas, visi puslapiai, socialiniai tinklai, jie taip toliau, informacijos yra srautai, nu, nenormalos. Ir dažnai žmonės sako, labai lengva iš socialinių tinklų išmokti sveikai gyventi. Geras. Man prireikė 12 metų. 12 metų man prireikė mokytis, kad aš išmokčiau sveikai gyventi. Arba aš esu visiškas bukagalvis, arba iš tikrųjų tiek laiko man prireikė, nu, aš aišku nesimokiu po 24 valandas per parą, aš kiekvieną dieną nuo 9 vakaro iki 3-4 nakties. 12 metų. 7 dienas per savaitę. Nuo 9 vakaro iki 3 nakties. Čia aišku ir sąmoningumas, ir protas, ir organizmas, ir visas mūsų funkcinės veiklos, ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Tam, kad aš suvokčiau, kaip dirba mūsų šitas mechanizmas. Suprantat? Ir iš internetinių straipsnių jūs galite išmokti, bet atsakykite į klausimą, kaip jūs atsirinksite, kur yra tiesa, kur ne. Kaip jūs atsirinksite, kur yra beveik tiesa. Kaip jūs atsirinksite, kur yra 90% tiesos ir 10% yra nesąmonė. Ir tie 10% jums neleis pajudėti iš vietos, nes jūs pastoviai turėsite vis tiek tą pačią pasiekmę. Kodėl to, kad aš kalbu vėlgi iš savo patirties, darbo su žmonėmis, kurie per mane praėjo 500 žmonių, daugiau negu 500 žmonių jau.